Labą dieną, esu Olga Mastinica iš Lietuvos istorijos instituto. Iš tikrųjų, ilgą amžinų studijų metų Vrublevskių bibliotekos skaitytoja, kur iš tikrųjų mano aplinka yra be galo pažįstama ir be galo brangi. Ir šiandien iš tikrųjų norėčiau, netgi galbūt atsidėkodama už tą ilgametį darbą, pasidalinti paskutiniais savo tyrimais, kurie yra būtent susiję su Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriaus rinkiniais. Ir šios dienos pasakojimas, kuris gal šiek tiek yra daugiau netgi ir anonsavimas netrukus pasirodančios knygos, yra apie Mečislovą Davainę Silvestraitį, lietuvių tautinį judėjimą ir įvardinau tai kaip iš Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių rinkinių. Bet bendrai iš pat pradžių norėčiau šiek tiek pakalbėti apie kontekstą ir apskritai pristatyti, kas gi yra ir kodėl aš kalbu būtent apie Mečislovą Davainę Silvestraitį. Tai visų pirma, norėčiau atkreipti dėmesį, kad jeigu mes kalbam apie lietuvių tautinį judėjimą ar bajoriją, tai tikrai šita tema nėra nauja Lietuvos istoriografija ir apie tai yra daug rašyta. Ir tikrai istoriografija yra gana populiariai tokia netgi nuostata apie bajorijo kaip atskilusi šaką. Ir puikiai yra žinoma, kad visgi dauguma bajorijos konvergavo Lenkų tautinio judėjimo link ir tik pavieniai bajorų giminės įsijungė lietuvių tautinį judėjimą. Dauguma įsitraukusių, tarp jų ir dramaturgas Gabrielius Landsbergis Žemkalnis, gamtininkas Tadas Ivanauskas arba literatūros istorikas Mykolas Biržiška atskirai prašydavo savo ateimą į lietuvių tautinį judėjimą ir paliko netgi atskirus atsiminimus. Ir pavyzdžiui, Mykolas Biržiška savo publikuotus atsiminimuose jau praėjusio gana nemažam laiko tarpui rašė, kad mano atlietuvėjimas neįpygiai man atsijėjo. Bet šiandien aš norėčiau sutelkti dėmesį į, kaip ir minėjau, kitą bajoriškos kilmės asmenį, nors, aišku, labai įdomus yra ir lietuvių tautinės tapatybės pasirinkimas ir anksčiau mano minėtų asmenų, tai yra būtent tai Mečislovą Davainę Silvestraitį. Iš tikrųjų, jo pavardę galima aptikti įvairiose 19 amžiaus pabaigos ir 20 amžiaus pradžios Lietuvos istorijos kontekstus. Tai yra tautosakininkas ir etnografas, domėjęsis kalbotyra, archeologija, antropologija ir etnologija, rašė literatūrinius ir publicistinius kūrinius, dalyvavo politinėje veikloje ir lenkų kalba leido periodinius leidinius. Davainis ir Visaitis taip pat yra labai susijęs ir gana tampriai su Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka, nes būtent Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje yra saugoma dalis Davainės Silvestraičio rankraštinio palikimo, o būtent Vilniuje lenkų kalba leisti periodinio leidinio Litva redakcijos dokumentai. Apie tą leidinį ir apie tą žurnalą aš papasakosiu šiek tiek vėliau. Kita dalis jau pakankamai gausaus rankraštinio palikimo yra saugoma Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto rankraščių skyriuje, kur šalia asmeninio pobūdžio dokumentų taip pat yra saugomas ir jo dienoraštis, kuris buvo rašytas Vilniuje 1904-1912 metų. Būtent svarbių lietuvių tautinių judėjimo laikotarpių, kai Vilnius siekta paversti organizacinių lietuvių tautinių judėjimų centru. Šiek tiek priminsiu, kad būtent šito laikotarpio Vilniuje buvo pradėtas leisti pirmasis Lietuvoje periodinis leidinys Vilniaus žinios, steigtos lietuviškos mokslo, kultūros ir švietimo draugijos. Čia taip pat buvo pasirašytas ir beje jį pasirašė Davainės Silvestraitis vienas svarbesnių lietuvių nacionalizmo politinių dokumentų, tai yra lietuvių memorandumas Rusijos ministrų tarybos pirmininko grafui Sergejui Vytei. Taip pat Vilniuje vyko lietuvių suvažiavimas Vilniuje, kuriame susirinko visų lietuvių politinių srovių bei partijų atstovų iš visos Lietuvos. Visą tai Davainės Silvestraitis yra prašęs savo dienoraštyje, kurie anonsuosiu, netrukus pasirodys viešumoje ir bus prieinamas skaitytojai. Bet šiandien aš norėčiau kalbėti ne vieną apie dienoraštį, arba tiksliau ne tik apie tai, kaip Davainės Silvestraitis aprašė lietuvių tautinių judėjimų reiškinius dienoraštį ir kaip jas vertino, bet atkreipti dėmesį į naujus Davainės Silvestraičio biografijos ir tautinės visuomeninės veiklos faktus,
bei plačiau pristatyti apskritai Ragainės ir Vestraičio kelią į lietuvių tautinį judėjimą, į ką iki šiol nebuvo atkreipę ankstesni tyrinėtojai. Ir ką man leido, kokias išvadas man leido padaryti būtent Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriaus saugomų medžiaga. Taigi Ragainės ir Vestraitis, taip pat kaip ir dauguma bajorų įsitraukusių lietuvių tautinį judėjimą, gimė buvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėse, tai yra tiksliau Kauno gubernijoje Raseinių apskrityje, Žyviliškėje šalia Kalnujų, kur taip pat buvo poeto Marcelijaus Martinaičio tėvynė. Ragainės ir Vestraitis buvo 4 metais vyresnis už savo ištikimiausią draugą Joną Bustanavičių ir apie jų draugystę papasakosiu šiek tiek vėliau. Augo jisai dvikalbėje bajorų šeimoje, todėl skirtingai nei broliai Biržiškos, Tadas Ivanauskas arba Stasys Šyringas, kurie lietuvių kalbą išmoko studijuodami gimnazijoje arba universitete, lietuvių kalbą jisai mokėjo jau vaikystėje. Ir vėliau 1911 metais publikuotose atsiminimuose Ragainės ir Vestraitis prisipažino, jog negalės atsiminti, kurią kalbą pirmiau išmokau – ar žemaičių, ar lietuvių kalbą, ar lenkų kalbą. Žinau tik tai, kad nuo mažumės su tėvais kalbėjau lenkiškai, su tarnais lietuviškai. Lenkų kalbą kaip socialinių išskirtinumo ženklą Ragainės ir Vestraitis skatino vartoti tėvai. Pirmiausia motina, Eufrastinė Jurudaitė Davainienė Silvestraitinė, kuri buvo auklėta lenkiškojo patriotizmo dvasia. Ir buvo kilusi iš bajorų giminės minimos istorinėse šaltiniuose 1656 metų. Vaikystėje lietuvių kalbą Davainis Silvestraitis girdėjo ne motinos, bet tėvo giminės pusėje. Ir lietuviškai tarp savęs dažnai kalbėjo Davainis Silvestraičio būtent tėvo giminė. Ir nuo mažų dienų Ragainės daug laiko praleisdavo pas tėvo motiną, kuri turėjo savo namuose, kaip jisai rašo atsiminimuose, Lauryno Ivinskio, Vincento Jozumo ir netgi Motiejaus Valančiaus lietuvių kalba leistų knygelių, kurias jo močiutė pirko turguje. Bet kas svarbiausia, jį jau vaikystė mokė Ragainės ir Vestraitį lietuvių kalbos. Ir savo atsiminimuose, aš vėlgi cituoju tos atsiminimus, nes tai yra pakankamai svarbu šaltinis, Ragainės ir Vestraitis rašė taip. Aš jau buvau šiek tiek vyresnis ir jau galėjau skaityti, liepė man garsiai šalia savęs skaityti tas knygutes ir lietuviškus kalendorius. Taigi pradėjęs mokytis gimnazijoje, Ragainės ir Vestraitis jau mokėjo kalbėti ir matyti jau šiek tiek rašyti lietuviškai. Tačiau skirtingai nei brolių Biržiškų arba Landsbergio Žemkalnio atveju, Ragainės ir Vestraitis susidomėjimas lietuvių tautinių judėjimų prasidėjo gerokai vėliau, ne gimnazijoje. Dėl prasidėjusio 1834 metų sukilimo buvo nutraukti jau mokslo gimnazijoje ir gimnazija jau nebegrįžo. Taigi Ragainės ir Vestraitis yra vienas iš tų retų lietuvių inteligentų atvejų, kuris neturėjo formalaus užbaigto net vidurinio išsilavinimo. Ir reikėtų pasakyti, kad dėl to Ragainės ir Vestraitis sielojasi visą savo gyvenimą, nes jau vėliau dienoraštyje jisai rašė, kad formalus dalykas yra neturėjimas vidurinio išsilavinimo, neleido jam tapti vėliau Vilniaus žinių redaktoriumi. Bet Ragainės ir Vestraitis buvo užsispyręs žemaitis, taip jie apibūdino rašytojas Juozas Tumas Vaižgantas ir aktyviai užsiėmė savo savišvietą. Taigi, lankydamas giminaičių ir kaimynų dvarus, jis skolinosi iš jų bibliotekų knygas ir tarp jų buvo ir Jozapo Ignacijos Kraševskio veikalas Lytva. Būtent šis Kraševskio darbas ir Ragainės ir Vestraičio ir jo tėvams paliko neišdildomą įspūdį. Motina ir tėvas, kurie girdėjo ir skaitė vieną apie Lenkijos šlovę, o apie Lietuvą žinojo tik kaip apie svetimą kraštą, išgirdo daug dalykų, kurio anksčiau visai nežinojo. Jie žavėjosi Kraševskio išvadomis ir patiktais skaitiniais apie lietuvių kalbos turtingumą, lietuvių didvyriškumo kovose su kryžiuočiais. Tuo metu Ragainės ir Vestraitis taip pat skaitė Adomo Mickevičius ir Vladislavo Sirokomlės poeziją, Liudviko Adomo Jucevičius veikalą Lytvą, kurie jo manimu turėjo savyje daug lietuviškos dvasios ir jie kurstė, atvedė mane prie tautinės savypratos. Taigi, skaitydamas minėtą istorinį ir grožinį literatūrą, nors ir lenkų kalbą rašytą, kuri autoriai dažnai naudojo lietuvių patarlių, dainų ir padavimų medžiagą, Ragainės ir Vestraitis ir pats susidomėjo ir, kas svarbiausia, ėmė rinkti lietuvių pasakojamosios kultūros kūrinius.
Taigi pradėjęs valdyti po tėvo mirties giminės dvarą, jis tik pirmuosius savo užrašų knygučių puslapius užpildydavo pastabomis apie įvairius ūkio darbus, pasėtą javų kiekį arba galvijų skaičių, o visi kiti puslapiai buvo prirašyti žmonių nugirstais žodžiais, posakiais, išrašais iš perskaitytų knygų ir skubotais etnografiniais pišinėliais. Ir vieną aš paskui norėsiu parodyti, nes čia yra tarp jo rankraščių, kaip jis tai nupiešė kanklių, kaip atrodo kanklės. Taigi, prieš pirmojo lietuvių nelegalaus periodinio leidinio pasirodymą, tai yra Aušra Davainės Elvestraitės, jau turėjo pakankamai nemažą rinkinį lietuviškų dainų ir pasakų. Ir tada jisai parašė į kraštotyros lenkų leidinį Fendrovic tokį skelbimą, kad prašom atsiliepti tuos, kurie taip pat užsiima lietuvių tautosaką. Ir tą Davainių Servistraičio prašymą atsiliepė tuo metu advokatas Stanislavas Railų, rašytas Juozas Miliauskas Miglovar, Antanas Baranauskas, Kazimiras Jaunius, ir jisai atsintė Davainių Servistraičio Jono Vasanavičios adresą. Ir tada tarp Davainius ir Vesrečių ir Vasanavičius prasidėjo bendradarbiavimas, iš pradžių mokslinis, kai jie keitėsi vienas su kitu surinktomis duomenimis, o vėliau netgi Vasanavičius išleido liaudės medicinos rinkinę, paremta būtent Davainius ir Vesrečių surinktą medžiagą, o vėliau tai peraugo į pakankamai tamprią draugystę, nes iš tikrųjų vienas kitam jį dedikavo savo kūrinius, savo laiškus ir iš tikrųjų yra pakankamai gausus išlikęs jų susirašinėjimas. Taigi domėjimasis lietuvių pasakojamosios kultūros kūriniais įtraukė Davainės Elvestraitį lietuvių inteligentijos gretas, o per tai įvėliau ir į menraščio Aušra leidimą. Darbas menraštyje Aušra, mano manimu, ženklino jau Davainės Elvestraičio apsisprendimą įsitraukti lietuvių tautinį judėjimą. Neatsitiktinai Davainės Elvestraitis buvo vienas iš tų, kurie Aušroje ragino bajorų kilmės asmenis palaikyti lietuvių tautinį judėjimą ir jame aktyviai dalyvauti. Pirmaisiais Aušros leidimo metais Davainės Elvestraitis paskelbė atskirą straipsnį, ar pritinka mūsų bajorams būti lenkais, kuriame aiškino, kad pagal etninę kilmę bajorija, nors ir kalbantį lenkiškai, priskirtina vien lietuvių kalbai, lietuvių tautai. Aušros laikais Davainės Elvestraitis net ėmė skleisti mintį, kad lenkų kalba Lietuvos bajorijai buvo tik vienas iš būdų pabrėžti ir išsaugoti iš savo socialinių išskirtinumų iš kitų visuomenės grupių, kai prisidėjo labai ryškius modernizacijos procesai. Taigi Davainės Elvestraitis kalba laikydamas pirminę tautinės atskirties sąlygą ėmė plėtoti mintį, kad lietuvių norėjęs įsivardinti bajorus privalo visuomeninėme ir asmeninėme gyvenime pradėti kalbėti vien lietuvių kalbą. Tiesa, šių nuostatų Davainės Elvestraitis laikėsi ne tik deklaratyviai, bet ir perkelė savo asmeninį gyvenimą. Tuo metu, kai buvo leidžiama Aušra, jisai sumanė vesti pakankamai jau vėlyvo amžiaus iš bajorų kilusią merginą Juliją Malinauskaitę, Jono Šliūpo žmonos seserį, ir pareikalavo, kad įžadai būtų sakomi lietuvių kalba, priesako žodžiai taip pat lietuviškai, o ant vestuvinių žiedų būtų išgraviruoti užrašai lietuvių kalba. Didelis yra atradimas, kad tą kvietimą lietuvių kalba į tuktuves įvykus 1845 metais bažnyčioje gavo Rubusanavičius ir jis tai yra išsaugotas, kuri lietuviškai pasirašė abu sužadėtiniai ir Davainės Elvestraitis ir jo būsimoji žmona. Reikėtų pastebėti, kad bajorijos įsitraukimui lietuvių tautinį judėjimą Davainės Elvestraitis visą savo gyvenimą skiria ypatingą dėmesį. Jis ne vien pats įsitraukė lietuvių tautinį judėjimą, bet ir ieškojo priemonių, kaip pasiekti bajorijos sąmonį ir skatinti taip pat įsitraukti lietuvių tautinį judėjimą. Todėl nesitiktinai 1904 metais, aš nepasakosiu visos saugos jo gyvenimo istorijos skirtingais dar papildomais laikotarpiais ir visą jo keliavimo po Rusijos imperiją ieškant uždarbio, bet norėčiau atkreipti dėmesį, kad kaip ir minėjau, 1904 metais, kai jis persikėlė gyventi į Vilnių ir, kaip minėjau, pradėjo rašyti dienoraštį,
Jis susikoncentruoja dėmesį į Bajorijos dalyvavimo būtent lietuvių tautiniam judėjime. Ir Davainis ir Vestraitis yra vienas iš tų nedaugelio, galima sakyti, netgi ir vienintelis, kuris savo dienoraštėje prašydamas grįžę į Vilniaus Seimo įvykius, sukoncentruoja dėmesį į Bajorijos dalyvavimą. Ir dienoraštėje jis sumini pavardėmis dalyvavusius bajorus, vėliau jau nebe dienoraštėje, bet jau Lietuvos aide rašo ir dalinasi tokiais savo prisiminimais. Klausiami, ko jie atėjo susirinkimą, turėjau minį bajorai, nemokėdami lietuvių kalbos, kurias Seimas buvo vedamas, jie pareiškė esą lietuviai, kad ir nemoka lietuviškai, ir prašė atpasakoti jiems tai jų kalba, kas buvo kalbėta ir nuspręsta lietuvių kalba. Taigi didžiajame Vilniaus Seime Davainis ir Vestraitis atliko tarpininko vaidmenį, vertė atvykusiems bajorams iš lietuvių į lenkų kalbą ir atvirkščiai. Ir būtent tada Davainis ir Vestraičių, kuris tuo metu buvo vienas aktyviausių Vilniaus žinių korespondentų, kilo sumanimas leisti atskirą bajorijų periodinį leidinį, gal ir lenkų kalbą, kuriame būtų pristatomas lietuvių tautinis judėjimas. Ir su šiuo savo sumanimu jis tai nuskubėjo pas savo seną draugą, tuo metu irgi gyvenusi Vilniuje, Joną Basanavičių, tikėdamasis kaip visada jo paramos. Tačiau tuo metu Basanavičius užsijėmęs tautiškosios lietuvių partijos reikalais manė, kad tautinį susipratimą pirmiausia reikėtų kelti valstietijos tarpe, kuri yra lietuvių tautos pagrindas. Ir toks jo idėjos nepalaikymas Davainis ir Vestraičių buvo itin skaudus, jisai netgi atsisakė įstoti besisteigiančią tautišką lietuvių partiją. Ir savo dienoraštį jis aprašo net atskirai kalbą, kurią jisai pasakė Davainis Basanavičiui sutikus jį restorane Gedimino prospekte. Aš pasakiau, kad aš nebenoriu dėl partijų kovoti, prie draugysčių pridirėti, aš lietuvis. Man rūpi tik lietuvystė, o ne partijos. Aš noriu su visais gerai gyventi, visiems geram būti, kam man tos partijos. Nuskauda dėl idėjų nepalaikymo Davainis ir Vestraitis matyt turėjo didelę, nes jisai pasitraukė tuo metu iš aktyvaus lietuvių politinio gyvenimo ir pradėjo skelbti straipsnius lenkų kalba leistame periodinėme leidinyje Kurjer Litevskij. Tiesa, tuo metu šio Vilniuje leisto laikraščio redaktorius buvo teatro kritikas Česlovas Jankovskis, kuris ieškojo galimybių bendradarbiauti lenkų ir lietuvių tautiniams judėjimams. Taigi Davainis ir Vestraitis laikraštėje Kurjer Litevskij rašė, kad lenkų politinės grupuotės Vilniuje turėtų pripažinti ir įvertinti lietuvių tautinį judėjimą ir jo politinės ambicijas. Taip pat šiame laikraštėje jisai daug rašė apie lietuvių tautinį judėjimą politinius dokumentus ir pavyzdžiui vertė į lenkų kalbą lietuvių memorandumą Rusijos ministrų tarybos pirmininkui. Ir toks aktyvus Davainis ir Vestraičio publicistinis darbas, siekiant pristatyti lenkiškai visuomenės dalį lietuvių tautinį judėjimą, atkreipė dėmesį ne ko kito Basanavičiaus, kuris prisiminė tą Davainis ir Vestraičio puoselėtą idėją dėl atskiro periodinio leidinio leidimo. Kalbant apie 1906-1907 metus, tarp Davainio Silvestraičio ir Basanavičiaus vėl atsinaujino draugystę ir kartu ir politinis ir kultūrinis bendradarbiavimas. Basanavičius kviečiamas Davainio Silvestraitis pasirašo Lietuvių mokslo draugijos steigimo aktą. Yra įdomu, kad jisai pasirašo, kad jisai yra bajoras, vienintelis tarp kitų pasirašysių. Kartu su Basanavičiumi Davainis ir Vestraitis taip pat pasirašo peticiją popiežiui Pijui X dėl lietuvių kalbos varžymo pridėtinėse katalikų pamaldose. Bet svarbiausia, kad kartu su Basanavičiumi jie grįžta prie Davainis ir Vestraičio senojo sumanimo leisti lenkų kalbą laikraštį, skirtą lietuvių tautinio judėjimo idėjų propagavimo bajorijos tarpe. Ir 1908 metais, Liepos 24 dieną, Vilniuje, kaip pažymėjo savo dienoraštį Davainis ir Vestraitis, draugė su tūkstantuoju Vilniaus žinių numeriu išėjo į pirmas numeris žurnalo Litva. Reikėtų pastebėti, kad žurnalo Litva leidimas nebuvo trumpalaikė iniciatyva ir jinai buvo traukta tik tai prieš pirmąją pasaulinį karą, taigi laikraštis arba tiksliau žurnalas
jau beveik 6 metus. Kokį šis žurnalas svarbus, kurio redakcijos dokumentai ir visas kompleksas saugomas Lietuvių mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje? Pirmiausia, šito žurnalo leidybo puikiai parodo, kaip keitėsi lietuvių inteligentijos požiūris į bajorijos dalyvavimą lietuvių tautiniame judėjime. Ir reikėtų pasakyti, kad lietuvių inteligentijos nuostata šiuo klausimu tikrai nebuvo vienareikšmiška. Jeigu Aušros leidimo metais inteligentija skatino bajorijos įsitraukimą į lietuvių tautinį judėjimą, vis tikėdamasi, kad bajorijos dalyvavimas sustiprins lietuvių inteligentijos kaip atskiros besiformuojančios grupės gretas, tai 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje lietuvių tautiniam judėjimui vis labiau politizuojantis, lietuvių inteligentija pradėjo reikalauti, kad bajorija vienareikšmiškai pradėtų kalbėti vien lietuvių kalba ir atsisakytų istorinių valstybingumų puoselėjimų tradicijų ir palaikytų vien etnografinės Lietuvos sampratą. Dauguma lietuvių inteligentijos, ar tarp jų pirmiausia Jonas Basanavičius ir Gabrielius Landsbergis Žemkalnis, tikėjusi, kad žurnalo Lietuvių leidimas bus tarpinis variantas. Jis skatins bajoriją įsitraukti į lietuvių tautinį judėjimą, prisiminti, kaip buvo vartojama, arba išmokti lietuvių kalbą. Ir čia aš leisiu savo pacituoti štai, kaip žurnalo Lietuvių tikslus aprašė Gabrielius Landsbergis Žemkalnis viename iš savo laiškų. Mes su tavi, mielas draugė, tai yra Davainė Silvestraitis, rodosi vieną svajonę, esame apimti. Kad apakinti mūsų lomo žmonės supras Lietuvos bajorių susiprastų, kaip mūdų susipratavoja. Ir grįždami mūsų bočio kalbą, vėl susilietų su kaimiečiais į vieną lietuvių tautą. Lietuva, turiu menį žurnalas, turi sušildyti atskalūnus, sukelti norą, išmokti bočio kalbos. Tuo tarpu pats Davainės Silvestraitis kaip Lietuvos redaktorius laikėsi visai kitokios nuostatos. Šalia savo svarbiausios idėjos įtraukti bajoriją lietuvių tautinį judėjimą, šis žurnalas atliko ir kitą funkciją. Davainės Silvestraitis žurnale subūrė bajorų kilmės literatus, kuriems lenkų, o ne lietuvių kalba buvo parankiausia saviraiškos forma, nors jie buvo įsitraukę lietuvių tautinį judėjimą ir viešai deklaravo savo lietuvišką tautinę tapatybę. Tarp aktyviausių bendradarbių buvo Irena Ceprinskaitė, bajorų kilmės poetė Julija Vihertaitė Kairiukštienė, kurios vyras Juozas Kairiukštis dėstė lietuvių kalbą Vilniaus vidurinėse mokyklose, dvarininkė Stefanija Jablonskinė, kuri susidomėjo lietuvių tautinio judėjimo, išmoko lietuvių kalbą, bet į lenkų kalbą vertė Baranausko, Maironio ir Liudo Giros eilėraščius. Taip pat lenkiškai žurnalo Lietuva rašė Petro Vileišio jaunesnioji dukra Marija. Taigi, redaguodama šį žurnalą, pats Davainės Silvestraitis priėjo prie išvados, kas labai skiriasi nuo jo ankstesnių nuostatų kalbėtų Aušros laikais, kad iš bajorijos galima reikalauti vien krašto pilietybės, tai reiškia darbo ir atsidavimo kraštui, o kalbos klausimą reikia palikti jų valiai, nes prievarta nieko neduoda, atbaido. Gali būti, kad Davainės Silvestraitis rėmėsi ir savo asmeninių pavyzdžių, nes jam nepavyko pasiekti, kad jo 3 vaikai, 2 sūnus ir dukra visiškai pereitų prie lietuvių kalbos vartojimo. Iš 3 Davainės Silvestraičio vaikų tik vyriausias sūnus Jonas bandė rašyti lietuviškai ir šis jo laiškas rašytas Vilniuje 1904 metais yra saugomas Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje. Tai yra vienintelis jo sūnaus laiškas, parašytis lietuvių kalba, laiškas iš ties yra labai įdomus, bet tai vienintelis laiškas. Visus kitus laiškus Davainės ir Vestraičio ir vyriausias sūnus ir kiti vaikai rašė tik tai lenkų kalbą. Ir apskritai reikėtų pažymėti, kad jo šeima nepalaikė Davainės ir Vestraičio tautinės veiklos. Ir kai 1912 metais Davainės ir Vestraitis užbaigė dienoraščių rašymą, jisai išgyveno pakankamai gilią psichologinę krizę, nes jisai supranta, kad visas jo gyvenimas yra pritraukti bajoriją lietuvių tautinį judėjimą, iš esmės buvo nesėkmingas jo bandymas, nes kalbant apie žurnalą Lietuva, tai buvo pakankamai graži iniciatyva, bet arba tiksliau idėja, nei tos idėjos sėkmingas realizavimas.
Be to, Davainis ir Vistratis tuo metu labai aštriai reagavo lietuviškoje spaudoje pasirodančius jo lietuviškos tautinės visuomeninės veiklos kritinius vertinimus. Ir čia aš tiesiog pateiksiu vieną iš karikatūrų, kuri pasirodė lietuviškam periodiniam leidiniui Gardys, kur su pašaipa Davainis ir Vistratis buvo vardintas kaip lietuvystės Samsonas dėl savo idėjų. Ir sumanimu, kad visgi įmanoma bajūrėje pritraukti lietuvių tautinį judėjimą. Taigi jau būdamas 63 metų, Davainis Iliustraitis atsisako idėjos leisti žurnalą Litva, konstatuodamas viešai, kad žurnalas savo tikslų nepasiekė ir jis atsisako minties žurnalą naudoti kaip ideologinės kovos priemonę, o suteikti jam naują vienmokslinį pobūdį. 1914 metais, prieš pat pirmąją pasaulinę karą, Davainis ir Vistratis pradėjo, jam kilo kitas samanimas, leisti lenkų kalbą lietuvišką enciklopediją. Ir šios idėjos jis ėmėsi pakankamai su didžiulį entuziazmu, nes parengė rankraštą, didžiulį, kuris apima beveik 1000 lapų ir kuris nėra publikuotas, nuo A iki V raidės. Ir jame yra surinkta visa istorinė ir geografinė informacija apie miestelius dabartinė Lietuvos ir Baltarusijos teritorija lenkų kalba. Tačiau, aišku, gyvendyti savo tikslo jisai jau nebespėjo, nes prasidėjus pirmajam pasauliniui karui, jis kaip ir dalis lietuvių inteligentijos pasitraukė į Tambovą. Į Vilnių Davainis ir Vistratis grįžo tik 1918 metais spalio mėnesį, jau būdamas pakankamai senyvo amžiaus ir vienišas, nes, kaip ir minėjau, šeima jo nepalaikė ir jie atsisakė gyventi kartu. Davainis ir Vistratis pragyvenimų lėšų suteikė vien lietuvių draugiją nukentėjusiems nuo karo šelpti, kurios protokolai irgi yra saugomi Vrublevskių bibliotekoje. Kita vertus, jau ir pats Davainis Iliustraitis suprato, kad jisai negali aktyviai ir pilnavertiškai įsijungti į stipriai pakitusį lietuvių politinį gyvenimą, nes 1918 metais spalį grįžęs iš Tambovo Lietuvos aide, jisai parašė vieną paskutinių savo straipsnių, kuriame dalyjusi prisiminimais iš didžiojo Vilniaus seimo laikų ir akcentavo neužmiršti, kad bajūrija taip pat yra lietuvių tautos dalis. Šiame straipsnėje, kuris vadinasi Tautos dvasia, Davainis ir Vistratis tai prašė, ir čia būtų viena paskutinių mano citatų, bet aš vis vien norėčiau ją pacituoti ir parodyti tą jau užsispyrimą ir idėjos palaikymą, kad Lietuvos bajorai vadina save lietuviais, o ne lenkais ar gudais, džiaugiasi lietuvių susipratimo kilimu, lanko lietuvių vakarus, stoja lietuviškas draugijas, ir tampa organizacijos nariai, užsisako lietuviškus laikraščius, mokosi lietuvių kalbos, remia Lietuvos ir lietuvių reikalus savo lėšomis. Kiek iš tikrųjų tai buvo tiesa, o kiek tai buvo Davainis ir Vistratis svajonė, tas klausimas lieka atviras. Tačiau jau savo gyvenimu saulėlydėje Davainis ir Vistratis susirūpino įprasminti papildomai savo tautinį veiklą. 1919 metais, gegužės 19 dieną, penktadienį, lietuvių draugijos nukeitėjusiems dėl karo šelpti bendrabutyje, kuris buvo Aušros vartų gatvėje, jisai pradėjo rašyti savo autobiografiją, kurie save pristatė kaip literatą, etnografą, žurnalistą, žurnalų Litva ir Liūt leidėją ir lietuvių mokslo draugijos narį. Tačiau užbaigti savo autobiografijos Davainis ir Vistratis jau nebespėjo. Nes 1919 metais, gegužės 31 dieną, praėjus visam nedideliam laikotarpiui, kai pažymėjo Basanavičius jau savo autobiografiją, lietuvių sanitarinės pagalbos poliklinikoje mirė Lietuvą užsitarnavęs vyras Mečislovas Davainis ir Vistratis. O 1919 metais, birželio 2 dieną, Davainis ir Vistratis palaikai iš Švento Mikalojaus bažnyčios, kuri buvo ypač svarbi Vilniaus lietuviams, buvo palydėti Rasų kapinės. Ir visai neseniai, palyginus 1917 metais, buvo atnaujintas koplytstulpis įamžinantis jo palaidojimą.